Migrantų dominuojamame Stokholmo priemestyje Meršta, kaip įtariama, dėl padegimo sudegė keliaukštis parkingas, kuriame buvo daugiau nei 200 automobilių. Gaisras buvo toks stiprus, kad garažo pastatas sudegė nebepataisomai ir jį reikės nugriauti. Beveik neabejotina, kad tai eilinis masinio automobilių padeginėjimo, vykdomo socialaus jaunimo, daugiausia nešvediškos kilmės, pavyzdys. Pavyzdžiui, 18 metais kaukėti nusikaltelių gaujų nariai įvairiuose Švedijos miestuose sudegino daugiau nei 100 automobilių. Mažesnio skaičiaus automobilių deginimai registruojami reguliariai. Dar labiau ši problema yra paplitusi Prancūzijoje, kur kasmet prieš naujuosius metus yra sudeginamas didelis automobilių skaičius. Pavyzdžiui, prieš naujuosius 21 metus buvo sudegintas 861 automobilis. Kaip jau nekartą pasakojome žiniuose, dėl migrantų antplūdžio Švedijoje sparčiai auga nusikalstamumas. Statistika rodo, kad pagal nužudimų naudojant šaunamosius ginklus Švedija yra tapusi viena iš Europos lyderių. Didžioji dalis tokio pobūdžio nusikaltimų, 8 iš 10, yra imigrantų gaujų tarpusavio karų rezultatas. Šiuose susirėmimuose taip pat itin dažnai naudojami ir sprogmenys. Švedijos nacionalinis nusikalstamumo prevencijos biuras paskelbė ataskaitą, kurioje teigiama, kad Švedija yra vienintelė Europos valstybė, kurioje nužudimų panaudojant šaunamą į ginklą skaičius nuo 2000 metų itin išaugo. Švedija iš saugiausios šiuo požiūriu valstybės tapo viena iš nesaugiausių. Jei vidutiniškai šis rodiklis Europoje yra 1,6 nužudimų milijonų gyventojų, Švedijoje jis siekia daugiau nei 4. 20-aisiais Švedijoje iš viso fiksuota 360 incidentų panaudojant šaunamą į ginklą. 47 žmonės buvo nužudyti ir 117 sužeista.